Danguje buvo vėsu. Aš ėdžiau saulės kritulius. Mes į gyvenimą netikėjome abu, bet vis tiek kas kartą sulaukdavome ryto. Ėmė giedoti paukščiai, springdami natomis. Mes vėl buvome vieni iš jų. Saugojau tave ir tavo pusiau aklas akis ir nieko nesakiau, kasdien vis rašau, o vakarais tyliu. Naujokams pasaulis buvo riestas, reikėjo viską sugadinti prieš gyvenant, o aš atšaukiau norus ir buvau iš naujo pakviestas. Šį kartą mėnulis buvo geras. Ėmė vemti tada paukščiai. Tai tokia liga nuo aukščio. O mes lūžome pusiau, prašydami sielos viską daryti. Kuo garsiau, kuo garsiau. Thank you.